Aš su Arduino dariau. Man padariau dujiniai virikliai, paprastai padariau ekranėlį ir temperatūros daviklį. Matos ekranas, ne? Matos. Tai čia yra ekranėlis, Arduinas ir temperatūros matuoklis. Ir du mygtukai yra. Tais mygtukais gali užsiprograminti, kiek laiko turi, už kiek laiko aliarmas bus ir kokia temperatūros thresholdas, kad irgi, kad nesudegtų ten koksai nors ten patirkas ir panašiai. Ir dar padariau, kad nepaprastas aliarmas būtų grotų muzikėlį. Tai turi video padaręs, kaip ten atrodo, tas prietaisas baigti. A iš fono girdisi? Girdisi. Nu čia dar biški challenge'as buvo, kad reikėjo susiprograminti, kad vienu metu muzikėlį galėtų gruoti ir klausytų mygtukų paspaudimų. Ir dar prie praeitą savaitę bliutūfai dėjau šitą daiktą, tai gali ir per telefoną matyti tą temperatūrą. Tai toks mini projektas. Kokia paskirtis jo buvo, nežinau. Temperatūra rodo orkaitį. Ai, orkaitį. O tai ta temperatūra nebūna tokia, kokia nustatai? Ne, ten paprasta orkaitė. Yra kontaktinis termometras, kuris grybą rodo visą laiką. O ką naudoji pačiai temperatūrai matuoti? Kažką ten, specifinio ar eilinis? Paprastas ten daviklis, 500 ar koks ten įdėtas. Nu ir dar specialią mikroschemą pirkau, labai brangiai jinai kainavo, kad atseit iškompensuoti metalo pajungimą to kontaktu. Yra tokia speciali mikrūškė. Jinai paveiksliukį matos. Va yra, viena mikrūškė specialiai atkompensuoja va šitą sujungimą. Matosi, kur rodau pėlę. O čia stiprintuvas yra, nes ten milivoltus paverčia nuo 0 iki 4 voltų signalų. Ir Arduinas paskui rodo. Jinai turi 4 inputus, tai 4 skirtingam termometram jinai skirta yra. Tai va, paprastas projektas. Neseniai va torto kepėm, tai temperatūros gerai rodo, nieks nesudegė. O iki tol, be to termometro, tai ten neįmanoma nieko buvo kepti. O tai tą daviklį kaip įkišė į orkaitę? Aš esu pragręžęs tiesiog skilutę. Va čia yra varžtas, matai. Mhm. Aš tiesiog su drelė pragręžiau skylę į orkaitę iš galo, ten belie kiek vietos yra, tiek viršum įmontavau ir vis. Tai va. Čia dėl sportinio interesų dariau ir naudingas daiktas.